Labadiena jums, tariame nuo Nemuno, Prienų miesto, BetSafe LKL sezonas tęsiasi, septintasis turas, būtent iš Prienų arenos, C-Bet susitinka su Alytaus Dzūkija Apex. Jo mantas. Labai universaliai sezoną atrodo Artūras, ne tik renka taškus. Žemaičio metimas iš vidutinio nuotolio, tiksla pasiekė, du taškai, nese. Domarkas savo jų šansų dar tikrai sulauks. Čia minutas nepataikė, tačiau po krepšių nebuvo nieko, jis pasiėmė. 45% tikslumas metant tritaškius, jų išmetant net daugiau nei po 5 per rungtynes. Gražiai sužaidė Markysas Vraitas. Ir dar kartą nepataiko iš toli šios dienos herojai. O čia Markysas Vraitas. Ir nei vienas tas metimas tikslo nepasiekė. Papildomas šansas šeimininkams ir čia Sušinskas. Šeštas. Žemaitis. Geras tas pirmasis žingsnis, apibėgo iš karto varžovo. Du taškai ir pražanga Jucikas. Šeši taškai skiria komandas. Joginas. Iš trijų taškų zonos pataiko Justina. Kas dvi pražangos yra didžiausias skaičius, kurį susirinko bet kuris iš krepšininkų. Tuo tarpu jo. Per 4 sekundes šią ataką sukūrė Prienai. Jis ėmė atsidūrė ir po praėjusios savaitės rungtynių. Artūras Jomantas viską daro paprastai. Jerubauskas. O, čia Jucikas. Ir viskas baigėsi 12-ąją. Alytaus Dzūkijos klaidos. Simas Jasaitis vis dar. Klausimas, kaip sužais, ar atakuos pats, ar atliks perdavimą. Sprendimas mesti pačiam. Puikiai pasiteisina 3-6. Perimtas kamuolys, minutas vienas link krepšio iš viršaus. Gražus epizodas. Joginas po krepšiu iš viršaus. Geras epizodas. Lopuoja dar vieną kamuolį. Žemaitis. Na, galų gale po amžinybės pertraukos. Jomantas turi pranašumą prieš. O, Jucikas. Jomantas. Oi, čia. Na, lengva saldainiuką pasiema Joginas. Išmuštas kamuolys iš Jasaičio rankų. Na, o, dieve mano, koks čia. Iki ketvirtojo kėlinio galo Danisevičius meta pats prastai, krenta tritaškiai šiandien Dzūkams. Perimtas kamuolys iš viršaus Žemaitis. Visiškai laisvas po krepšių Gadiliauskas. Regimantas Minotas ir na, čia yra ta problema. Skaičiai galutiniai 81-74. Namų tvirtovė apgina Prienų klubas.